Dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno. Ir jūs eisit susijungti. Trys. Du. Vienas. Ar pavyko susikontaktinti? Taip. Taip. Kur atsidūrėt, išsivalot savo telepatinį kanalą, kad nebūtų filtrų, hologramų, žiedų kokių. Išsivalot. Trečią akį retyrinės akis. Apsidairot. Savo apsaugą užsidedat, užsitvirtinat. Ir važiuojam paskraidyti po eterinę erdvę. Ar yra kokia nors informacija išlenda? Svarbi informacija, kuri jūsų pasąmonė pagauna eterinę erdvę 3, 2, 1. Apie ką kalbėjom? Stebėtojų turim kažkiek tai. Nebereikalo internetą kapojo, ne? Mes keičiam savo GPS'us ir visiškai pakeičiam erdvę. Šviesų. Stebėtojai apakina ir jie nežino. 3, 2, 1 ir dingstam. Gerai, merginos, kokios naujienos, kas čia su tuo išprotėjusiu, nuklakusiu pasauliu dedasi? Kokios bangos, kas čia kalasi, kur čia veržiasi, kokius savo planus čia, kas skuba, kas griūna, kas čia dabar vyksta? Kam operacija, kam vežys, kam Ivanui Putinui jau čia jau smerti ruošia, visi jau reklamuoja jo lygą. Kokios čia, kas čia per machinacijos 3, 2, 1? Kažkur jaučiuosi įkišta, nes ta, kai banga leidžia, mach, kažkaip atsimuša į kažkokias tai sienas. Kažkokia tai struktūra padaryta aplink mane. Aplink tave struktūra padaryta? Tokia ne visai arti manęs, taip toliau, bet yra uždara. Aš jaučiu, kaip jinai kokį būtų įkišta, kaip kokį kambarį, kad aidas net girdis, atrodo, aidė tenai, bet tai... Ja, kažkaip. Gerai, o dabar... Mūsų grupė, mes iš išorės visos merginos, o jinai iš vidaus ir duodam bombas tokias ir visą šitą struktūrą susprogdinam. Čia ir dabar tai yra mūsų laisva valia. 3, 2, 1. Ir išsilaisvina sirena. Ir vėl keiti trajektoriją. Eini išvarę labai aukštos vibracijos pakili juostą. 3, 2, 1. Pagaliau. Salieras irgi. Mums labai gerai. Mes dabar skaitom tik aukštos informacijos sluoksnius, be jokio viruso, be iškreiptų bangų, be jokių filtrų, be jokių hologramų. Kas dedas šitam crazy pasaulyje? 3, 2, 1, kokios naujienos? Statybos, man atėna statybos, labai tokios keistos struktūros, matau, man Europą labai rodo. Gerai. Statybos kažkaip stumės į Europą. Kas čia stato, kur civilizacijos dirba?
man labai parodė Amerika, kad stumė tokia juodamasi stumė į Europą. Tokia, sakau, kranai net pasirodė kažką čia stato, čia turbūt stato naują pasaulį. Skuba labai. Skuba padaryti kaip Kinijai, bet nepasiruošę. Gerai, koks tada tikslas, ką jie nori čia apstatyti, ko pristatyti? Prie šito pačio tikslo prisideda šita visa dronų sistema su dronais. 301, pažiūrėk. Kaip jie pajungs čia mūsų visas tas struktūras, dronai, sistemas? Sakai, dronais matau, kad jie ant žemės tupi, kaip žinai, kai lėktuvai būtų angaras paruošti, bet jie dar neskraidžia, dar per anksti. Viskas neturi struktūros žmonės, kažkaip žmonės per daug pasipriešintų tam, per daug laisvi kažkaip bando. Bando susukt kažkaip visus žmonės į tai, kad jie paklustų. Ir aš dabar matau, kad labai įvairi ta Europa. Ir jie turi kažkaip išdalintas programas. Jaučiu, kad yra kaip planas, tas naujo pasaulio tvarka. Daug yra sektorių ir jie kažkaip bando tą planą išskaidyti. Ir vieno iš vieną tą dalį naudoja, kitoj šalį kitą ir tarsi va taip išskaido, kad nepastebėtume. Bet nesusigaudytų, kas čia vyksta, supratau. Vidinėtų, žinai, ten kokiai, pavyzdžiui, Vengrijai ten maistą gal liečia, ten Italijai ten ekonomiką, žinai, taip skaido, paskui privestų po truputėlį daugiau tų sektorių. Truputį patikėtų, ten taip toliau. Tokį suką jos tą, tą jau tokį net miestą, ne miestą, kaip pavadin, globalų tokį miestą, sakyčiau. Nes jeigu per visas valstybės paleistų tą patį planą, iš karto jau žmonės susigaudytų, kaip su tą pandemiją nepaėjo. Karas yra tik tai nukreipimas dėmesio eina nuo to plano. Faktas. Kad mes nesipriešintume tom deta, nu, tiem postulatam. Ir energiją ištaškytume į tas kovas, tokias, man rodo, Prancūzija, kas labai pešasi, ten tą energiją labai stipriai taško, jam tas tinka. Nu taip, nusilps būtybės. Nu, nusilpsta nusirbimas, nesusikoncentruoji į esmę. Į tikrovę, iš tikro, kas dedasi. Kontrolės daugiau. Nepastebi iš tikrųjų, kas vyksta gerai. Kadangi mes esam ramūs stebėtojai, tai kas yra viso šito plano kalvis? Kas yra pagrindinis statytojas šitos struktūros? Vat visą hierarchiją, visą grandinėlę identifikuojam. Kas vis dėlto yra pagrindinis užsakovas? Matomas ar nematomas? 3, 2, 1 į priekį. Nu, man eina didėjai statytojai, maison, tie masonai. Nu, nu va, prašom. Čia ir yra statytojai pasaulio. Pradžiui man prie to krano, tai taip kaip ir švabo tas veidės išlindo, bet jis toks vėl. Jis toks vienas iš detalių, viena iš detalių, tik tai švabo. Nu, švaidas toks. Yra prezentuojantį tą planą. Gerai, tada biškį pakrapštum tos masonus, užsideda didelę apsaugą, mergaitės, tie masonai. Dabar tenai yra brolis, pusbrolis, būtent Elzbietos karalienės Anglijos. Vienas iš pagrindinių pačio aukščiausio graduso masonų yra pusbrolis karališkos kilmės Anglijos. Čia žiūrėkit, šitas atitinka, 321, kad vis dėlto eina visi įsakymai per Angliją su statybų. Anglija kažkaip rodo, nežinau, ar neklystu, man atrodo, ten yra antikristas Anglija ir jie ruošia
Nu, da geriau. Ruošia miestą, kad jis galėtų pasirodyti. Jau bręsta, ne bręsta. Jie tokie, jie atrodo neutralūs, tokie nesuirzę. Stebi, žiūri, dėliojasi, gana jam ten ramiai viskas dėliojasi. Kur Anglijai, ta prasme? Kažkaip Anglijai, jo, taip kažkaip tas dėmesys nusuktas nuo Anglijos dabar. Nu, tai jam aišku, tas tai palanku jam dabar va šitoj situacijai. Kad nėra jokios suirutės, nėra ten to konflikto didelio tarp žmonių. Nes kaip ir šokį, žinai, aš jaučiu, kad oršus Anglai, jeigu sukiltų kaip kokiai prancūzijai, tai jam ten būtų dušna. Kažkokia naprimė dabar Anglai, matyti ten tuos nuėmė tuos limitus, tų visų marmalų visokių. Taip. Apsiraminę ją dabar matau, o šia ten vėl gyveno, kaip atrodo gyveno. Nu, tai jam labai palanku, juk jie ir norėjo, kad būtų tvarkomasi su Rusija, supranti. Rusija yra pagrindinis priešas anglų, jau 100 metų jie čia su jais. Ir amerikonai yra jų pahalų į anglų, nu, tai viską daro. Atlieka visą scenarijų amerikonai, bet iš tikrųjų bosas yra Anglija. Visas šito, kas vyksta dabar. Tai, na, kad kaip jie išėjo tos, iš tos Europos Sąjungos, tai ta liaudis buvo labai supykus. Toks kilo toksai, žinai, pavojus, kad ten nuvers valdžią ar kažką tokio ėjo tokia. Kaip tai, ką jie čia daro ir kaip prasidėjo šitas visas šaršalas Europoje. Tarsi liaudis sukluso, kad vat, jų valdžia kažkas žinojo. Jam atrodo, kad tai juos apsaugojo valdžia, va taip eina. Kad čia nebuvo blogas sprendimas ir jie kažkaip pat džiaugiasi tuo, kad išėjo iš tos Europos. Ja, Brexitas. Ne, taip atrodo, keiksnuo europiečius, atrodo, pažiūrėsim dabar, kaip jums tam pasiseks. Toksai, na, jausmas toksai, kad vėl ta Anglija tarsi kažkaip susivienijo visą tą, nu, žmoniją, žmonės. Taip. Egregoras visas, aha, pagrindinis. Jau vėl atrodo stabilumas grįžta. O pekla visą verda čia pas mus, ar ne? Nu, mes to jiems padarysim stabilumą. Jie ir nuo tų pabėgėlių kažkaip atsiriboja, nuo visko atsiriboja su tuo, kad išėjo iš tos Europos. Taip, faktas. Aš jų kažkaip ir netakoju, nes jeigu būtų likę Europai, tai būtų tekę tos pabėgėlius paimti ir ten dalintis ten tas skolas, kaip ne skolas, pinigus ten tos karo, jo jie dabar kaip atsiriboja. Nei pinigų, nei tų pabėgėlių nieko nereikia, jie tik tai dabar stiprėja savotiškai, energetiškai. Stiprėja ir jie čia tą vieną žodžių, čia jie ir yra šitie užsakovai iš šito naujo. Nu, miesto struktūros statymo visoje Europoje, ar ne? Tie masonai. Nu, taip, aš matau, kad ten kaip taškas būtų, to valdymo taškas būtų tam naujam pasaulyje iš jau Anglijos, Europos ypač dalies. Taip ir turi būti faktiškai, nes juk viskas, tai viskas turi suėti į Angliją. Taigi dvi city yra, London City ir Vatican City, kurie laiko visus trasti. Pinigus, tai jiegi čia bus yra. Pasaulinio fondo, monetarinis fondas, taigi Anglija yra. Trilijonai. Va čia čia viską tą. Na taip, Vatikanas dabar toks kaip filialas gaunasi. Kaip čia dabar paprastas, nu, tas reptas, kaip čia dabar taip netikėtai pradeda Ivaną ginti, vat, kad jisai pasisako, kad neteisingai buvo padaryta su rusais ir kodėl čia taip ta rusofobija. Kodėl dabar popiežius apsisuka ir jau užstoja, kaip kad skverna netgi Ivano šalį. Kas čia vyko su Vatikanu? Tokia tendencija, kad gal tą karą jie nori jau užbaigti, kažkaip man taip susiveda dabar ir su tuo vėžiu irgi.
kad atsit kaip perims kažkas kitas tas vadžias, tai ir to karo nebebus. Man toks į tą pusę jau eina. Probability tokia, ar ne, galimybė atsit. Jeigu Putino jau nebebus, operacijos metu kojas pakratis ir išspręsta problema. Aha, tai taip, kažkaip vat susiveda man iš tų abiejų į tą vieną, kad jau jie kaip ir baigtų tą agregorą maitinti, tada kažką kitą pradėsiu. Dabar kiek procentų galimybių, kad tas vat, nu, vat ta grandinė įvykių išsipildytų? Koks yra procentas plius minus? Procentaliai. Dėl mirties, dėl ko? Aha, ir mirtis ir nustojimas to viso karo su Ukraina. Mirtis atseit Putino. Nu, nes o ko jie čia taip smarkiai paskelbė, kad jam vėžys ir jis operuojasi. Ir atidavė visą valdymą kagabistui kažkokiam tai. KGB aukšto rango karininkui, kol jisai bus reabilitacijai. Kam čia šitokia žinutė skirta yra? Kas vyksta patpolinui? Kažkas tai susijęs su valdžios persitvarkymai, na, kad tas įvaizdis kažkaip norimas patraukti. Nu va, okei. Okay. Kažkaip va toks planas ir buvo. Tai. Tu vienu metu jį patraukt. O patrauks visiems laikams, ar jis vėl sugrįš, ar kaip čia dabar, ką jie čia nori padaryti? Man atrodo, kad kurį laiką patraukė, nes jis, tipo, gyja ilgai kažkaip, va taip man eina informacija, kad ilgai kažkaip atsitraukė. Ir tada pastato kažkokį kitą, tada karininkus įstatys? Kas tada valdys? Kas pagrindinius nurodymus duos? Karininkai? Taip, taip, man rodo tą, kur kalba dažniausiai, aš dabar neatsimu, kokia jo pavardė, tą vyro veidą rodo labai. O kas tos karininkus, kas jiems duos įsakymą pagrindinį? Čia kišasi dipsteitas vadovai? Jo, eina man dūma, eina dūma, ten eina širšus, nelabai geros man energijos šiaip. Nu va, taip, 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 taip. Nes, nu, faktiškai jie persėmė tenai, nu, perimta visą tą dūmą tenai. Perimta, jisai tas vis tiek įvažiavęs. Ten dvi srovės vis tiek eina, suprantat, kurie vieni parsidavė, kurie neparsidavė. Nu, ir jie tenai stumdosi. Nepasidalino idėjom. Kažkaip taip atrodo, kad jie susidėlioja tam pasaulį naujam tuos pamatus. Ir paskui atėjus laikui jie patraukia tą tipo karo tą temą. Nu va, matai. Tai sakau, kad vienas planas keičia kitą planą, jau toksai išmąstymas. Karas keičia iškart šitą, dabar čia štylis toksai, iš tikrųjų, tai čia. Po to iš karto ateina šitas. Dabar liktai taip nežymiai, kiekvienoje šaly po kažkurią tai sritį paima, po to keičiasi vis dadeda ir kol sustatys visą tą mozaiką iki pilno to rezultato. Įsivaizduot. Gerai, merginos, tada kodėl vis dėlto tai fiksta, kodėl nėra užtektinai energijos, kad pasipriešintumėm, kodėl vyksta planai be mūsų žinių, prieš mūsų valios, kodėl vyksta šita sistema toliau tęsiasi. Bet kas tą struktūrą toliau va taip palaiko? Kodėl vis dėlto, nesvarbu, kad jiem ne visi žingsniai išeina, nes mes matom, kad jie irgi griūna. Bet vat kodėl vyksta tokie įvykiai, aš nesuprantu. Man šiaip paina, kad Rusija vis tiek yra dvi jėgos, ta juoda ir balta. Ir tie, kas valdžioja, kažkaip nori perimti tą va, tokį medijos tą valdymą, man taip paima. Ir bet ta medija yra gana galinga šiuo metu vis tiek. Ir
žinau, tokie labai prieštaringi jausmai man eina. Ir kad kovoja už tą šviesą, atrodo, tie kareiviai. Bet iš kitos pusės nori kažkaip vesti vis tiek į tą pasaulio tvarką, ten ta valdžia kažkaip, bet toks eina jausmas įdomus. Tai kaip? Negirdėjau. Negirdėjau, man nutraukė, bet jos nori vis tiek kažkaip kitaip į tą pasaulio ir man nutraukė, nieko negirdėjau. Man eina, kad valdžia tenais Rusijoje nori vis tiek įvesti tą visą pasaulio tvarką, irgi kaip čia Europoje, bet ta kita dalis, jos jo kažkaip apati, ten ta viršutinė kažkaip dalis Rusijos yra juoda ir prie taip. Europos. Maskvos. O ten apačioj, ten daugiau ją pačiai, ta kita šona, ten eina tokia masė balta, nušvytinti labiau. Ir per taip. Tą masę atrodo eina tas karas, pasipriešinimas, bet atrodo ateina kontrolė ant tos masės, karinės masės, kurie eina. Man atrodo, kad aš, va, pavyzdžiui, tas, nu, tas čečienas su barzda, tai jisai į šviesą eina. Ir jie ten vis tiek ta šviesa veikia, bet jie kažkaip nori manipuliuoti dabar per mediją. Visą tą karo eigą nori paimti tiesiog į savo rankas. Na, tokia jų strategija. Nu, nėra kontrolės, kaip sakyti, realios, tai bent jau manipuliuos tą, to, ką jie ten daro. Supratau. Jie gali vieną daryti, o kitą sakyti visiškai, kas vyksta iš tikrųjų. Supratau. Privers paklusti tą dalį šviesią Rusijos. Supratau. Šiaip noriu paversti, kad kažkaip daug žmonių, va, tie, kurie tiki tom vadinamam konspiracijos teorijom, labai tiki ir Rusijos šviesą, jie kažkaip nori paversti kaip apgaulę tą šviesą Rusijos, kad visi nusiviltų. Eliminuojam, užsprogdinam šitą galimybę, probabilitį. Visos šviesos kosminės būtybės dabar prisistato čia milijardai ir užpliombuojam šitą galimybę, kad nelaimėtų tamsuolį. Nu, jeigu jau tamsa ir nugalės netgi Ivano žemės šviesą, nu, tai jau mums krachas, nu, galutinis, aš jau nebegaliu. Nu, negalim daleisti kitiek. Nors jeigu vienas bus, kuris priešinsis, nebus taip. Ne, tenais rodo vėl man tą pusę iš to didelių miestų, ten nebandys įvesti tą sistemą. Ten labai korumpuota viskas, labai apimta visos tiesiog struktūros. Tų pačių masonų, tų pačių ten tų visų juodžių satanistų. Tiesiog man eina, kad vos ne Rusijos atsiskirs nuo tų miestų kažkaip ta kita dalis. Norės izoliuotis nuo jų. Tokį stumą, kaip pulinį matau tą energetiką. Ten dabar vyksta ta priešprieša tarp juodų ir baltų Rusijai. Toksai 50-50 man vėl daina, neaišku, jie ten užims, bet jie labai turi, sakau, daug priemonių įtikinti. Nu, įtikinti, pavyzdžiui, kad taip, planas numirė, įtikinti, kad čia kažkas kažkur neina kaip reikia. Toksai, vat, vilties toks kažkoks tai nuėmimas, daužimas moralinis. Bet čia kišasi, tie jodėjai, tie dipsteitininkai kišasi, ar ne, čia tie jodėjai? Globalistai. Kažkaip kišasi tik išoriškai, kažkaip kišasi, demonstruoja, kad kišasi. Bet apačioje aš matau vis tiek eina tą kitą masę. Jie kažkaip tai, tas vyras, kur kalba, tas rusas, neatsimenu, sakau, pavardės. Tai jis man toks, nėra tamsus, bet matau, kad jis spaudžia tą masę, kažkas ten jis spaudžia. Karininkai, kiti ir visi tie dūmos ten tie labai stiprius būti. Jo.
Jis kažkoks taip drąsus, jis atsilaiko tam, nesako tai, ką jie liepia sakyti, bet jie labai spaudžia kampą. Supratau. Matysi, kad ta strategija tavo nepasiseks, tokis va tai vaina toksai. Ir nepasiseks paskui pats pas mus ateisi, va taip spaudžia, spaudžia, spaudžia. Pats laikas dabar susimastyti. Ta prasme, jie nori nuversti Putiną. Jie nori nuversti Putiną, ne? Jo komanda tiesiog, sakyčiau. Tokį kaip tą šviesią dalį norėtų panaikinti. Nu, tokia įvaizdį tokia, kad vat nebėra to tokio šviesos nešėjo ir tada jau... Tada jie galėtų atsit savo planus įgyvendinti, bet aš vis tiek nematau, kad ten jam pavyktų tikrai. Nu, jie pradžią gal ir padarys, bet kažkaip toliau matau, kad taip. Žmonės randa būdų, kaip išsisukti. Tiesiog pamiršta ir padeda į šoną viską, tuos visus pasus kažkaip. Nu, aš nematau vis tiek ateities, nežinau, aš tai nematau. Nu, kaip, pradžia gal ir bus, bet jie vis tiek privers ir žlugtas planas. Vienu žodžiu, nematai, kad Rusija užvaldys vien jo duliai šitie, ne? Nematau. Jis, nu, šiaip labai skiriasi energija nuo tų šviesių ir jodų, labai tos atskirtis didžiulė. Man eina vis tiek, kad nuo tos sistemos, kai mes atsisakysim, kad kažkaip iš tų miestų vis tiek norėsim eiti lauk, nes ten tose miestuose ir prasidės pati pradžia. Darba, ne? Nu, ten ta sistema, struktūra, pasai, ne pasai, dronai, ten tie. Tas visas nesąmonės, tas šaršalas, organizmas, tie elektronizacija, ta visa. Toks šlikštulys eina nuo to vertijų, tiesiog norėsi eit kažkur paprašiau. Tiesiog tokia kaip antra sistemas žmonės susikurs patys savo, atsiras ir savų gydytojų ten kažkur kaimukose ir savų, kaip sakant, nu, jie tiesiog kaip išeis iš tos sistemos, jie savo susikurs kažkokia tai. Nu, toksai vyksta, suprantat, merginos, toksai vyksta atsiskyrimas ir vienu žodžiu, išsiskaidimas vienu žodžiu. Jau tie, kurie leisis į save ir čipuotis ir ten su tais visais, nu, priims jų, vat tie dabar, kurie jie čia bando pastatyti tą visą miestą, jau stato, ar ne, jie sutiks su tom sąlygom, jie ten liks. Tiem, kuriem jau viskas, nu, vemt pikina, viskas, nu, tai jie bus priversti, nu, atsiskirti. Ieškos išeičių. Taip. Nes šviesus žmogus visada ieško išeities. Jis nesusitaikys. Nu, aš vat negaliu susitaikyti, aš nenoriu būti tenai. Suprantu. Ir aš nesutinku su tų, vat, iš to sistemos naujo statymo. Aišku, kad bus nedam. Bet kad ir toj sistemoje dar suprantat, kaip, kadangi bus viskas nauja, ten bus tokių kliurkų, bus tokių, kaip pasakyti, tokių landų, tokių vietų, kur apeit. Nu, kaip sako, yra įstatymas, yra apstatymas. Nu, vis tiek rasi kažkokią tu tiesi per aplinkui tą takelį, vis tiek tu nueisi ten, kur tau reikia. Nu, panaudosi savo kūrybą, kažkokią pasinaudosi savo, nežinau, strategiją ir tu vis tiek atrasi tą takelį. Nes kiekvienoje sistemoje, kur nauja sistema susikuria, jinai niekada nebūna ideali. Visų pirma, nes reikia daugybės metų, kad tą planą ir tą visą praktiką iš praktikos ištraukti tą geriausią momentą, kad jinai veiktų idealiai. Taip, kad aš tikrai nematau, kad čia būtų viskas taip jau taip puikiai, kaip jie įsivaizduoja. Genijai, matai, atsirado kaip proto bokštai, ir ne genijai. Nu jo, man tai, ką jie rodo, tai toks kaip, nu, kaip Kinijoje panašiai, taip atrodo tas visas tas skaitmenizacija tokia, bet aš jaučiu, kad mum Europoje tas variantas labai kažkaip, nu, nelimpa. Nelimpa kažkokia plasmasė, mes vis tiek tradicijų labai turim. Labai didelė įvairovė, mum reikia įvairovės, mes pripratę prie tos įvairovės, mum reikia kažką tokio įdomiai, genialiai, o čia taip kažkaip suka, toks įgaunasi, kad tie žmonės patys įkalinti pasijaučia tam toj sistemai, tokia beprasmybė, aš jau tokia didelė, ta beprasmybė ir tokia
Nu, jinai žudo tą sistemą, kai tu pajauti, Bet kad bet ką. dar labai žmonių daug prabus ir nuo to beprasmybės, žinok, nes kaip Taip, taip. atrodo, tu sukiesi, Kokią sukiesi, tu prasmę šitai kaip gyventi, robotas, atrodo, kaip robotas, ane, klausys. atrodo, viską numeti vieną dieną ir išeini kažkur, žinai, į miškelį pasivaikščioti, visio. Gerai, merginos, o dabar vat, visą šitą jų planą parodom, burbuliukus išmėtom visom šviesiom prabūdusiom sielom, kad ir neprabūdė tenai, gal filtrai jiem nukris, žinai, parodom. Ir mes dabar sprogdinom jų tų pagrindinį planą, atrandom tą visą inžineriją, tą visą netvarką, kviečiam visus mūsų dabar hakerius, kviečiam visas morkas ir tie, kurie dirba kaip morkos, kurie supranta vat, šitos visus planus, tyrinį erdvėj. Kompiuterį kažkokios programos padarytos, kažkokie tai, nu, jau ten tie failai padaryti, suprantat, paruošimas. Nu, jie turėjo sukurti šitą visą. Kažkur tai yra sukurta, tas modelis, ar ne? Dangų įrodo, dangų. Tinklas. Ar ne? Toks kaip internetas, bet ir toks, net sakyčiau, kaip apčiuopiamas tas tinklas, tai ir didėjai tokios struktūros, tokios, sakyčiau, čia kažkokios civilizacijos. Jie pridarė, kaip ir kaip laivai, man tokia, bet tokios keistos formos, nepalios, tokia kažkokia tokia ištempti, tokia kaip siūlai, tokia laivai skrenda. Gerai. Ir O mes ten. kviečiame. O mes Sakyk. kviečiam tada irgi savo šviesias civilizacijas kviečiam. Mes išreiškėm savo valią, kad mes nesutinkam šito plano statymui. Nu, dabar kalti pradėjo čia kažkas. Nesutinkam šitai visai sistemai. Vat mes nesutinkam. Ir mes dabar nenorim, kad būtų statyba vykdoma šitų. Mes nenorim tokią miestę, tokioje struktūroje gyventi. Mes visiškai, tai yra prieš mūsų kosminę iš viso pradmenį nusižengė, prieš mūsų kūrybą čia yra, nes tai yra skaitmenizacija, tai yra čipizacija ir tai yra robotizacija. Mes netokie esam visiškai. Čia nusižengė visiškai mūsų pradmeniui, kur mes išėjom iš šaltinio. Mes nenorim tokio gyvenimo. Ir dabar mes tada jį viskas dabar bombarduojam. Kviečiam merginos viską ir visus. Ir dabar bombarduojam, ardom šitą tinklą. Prasideda žvaigždžių karai. Iš viso išjungiam šitą sistemą. Susprogdinam. 3, 2, 1. Iškrauna kažkaip, bet jam tik išardyti, ją tiesiog išjungia, bet išardyti reikia iškirpti. Taip matau, Ardom. Amerikos yra toks dryžis ant arabų šalių viškiai vaina, kurias Afrikos apačia dar palikta, atrodo, ant Rusijos eina, ant jų Aziją, tai jau ir ta Australija jau net kalbų nėra. Vaisas dai. Vienu žodžiu, ant viso žemyno jie ruošiasi šitą tinklą padaryti. Supranti, šitą struktūrą uždėti. Mes nenom tos struktūros, viskas. Čia yra ta struktūra susijusi paskui su surveiliansu, su dronais. Čia yra dronų struktūra, įmo visą biometriją. Mes šitos biometrijos nenorime. Atsisakom, draudžiam. Mes ją anuliuojam. Neleidžiam šitai struktūrai užgošti viso šito tinklo ir viso šitos matricos. Kviečiam visus hakerius, ardom šitą struktūrą, iš viso dalis išlupam, tenai tuos sistemas visą sulaužom, jie nebesusiriša galą su galu, jiem trūksta informacijos, įleidžiam virus šitą sistemą. Kaip sakai? Trukinėja ryšys labai, bet aš matau netgi, kad būtų tokia kaip, kaip plazma, tokia netgi plazmas panaudota tų kitų civilizacijų. Kažkaip sulaiko, kad sulaiko tas bangas, kažkokias ten eina ta energija per tos siūlus. Nu, anuliuojam viską. Anuliuojam šitą technologiją.
Jie taip yra viršui, ten tas tinklas kažkaip jau ten tą pagrindinę tą bazę. Apačioje eina daugiau sluoksnių, tų tinklinių. Daug sluoksnių, kaip koks tortas, kiekvienas tas sluoksnis yra atitinkamas kažkoks tai vat, tinklas, kaip susijungia ta viršutinė dalis su apatinė. Apačioje matau aplink pastatus, jau eina tokie kaip nematomi, jau tie dažniai tokie kaip pajungtos tokios kaip katinis, tokie kaip elektrinis, tokios kaip tvoros atrodo, net matau aplink juos tos teritorijos kažkaip, va taip, tos antenos vien su kita atrodo susisiekia ir vat, yra tokia teritorija tarp tų, tokie kaip sklypai, sakyčiau, atroniniai. Ir jie jau ten va, struktūrizuoja va, tos visus teritorijas, ten tas skirsto. Galit pagalvoti, ką daro su mum? Bet ten taip viršui susieta, kad kažkaip atrodo tas tinklas, atrodo viršui jaučia, jeigu jisai va, virš mūsų dabar būtų, tai jis jaučia ir tai, kas Kinėje vyksta, ten su tuo, man atrodo, dirbtinio intelekto toks viską apimantis toks suvokimas iš to eina. Tos sistemos tokia labai įdomi. Struktūra tokia, nesakyčiau, sakau, kai būtų jautri, ta struktūra labai jaučia. Visą tą pasaulį, atrodo, visą jaučia. Per tuos gerai, visus... mes atrodo. Aha. Pagrindinį bloką, tai yra pagrindinį stacionarą, pagrindinį motininį kompiuterį. Mes atrandam tos struktūros, kurin viską čia jaučia. Ir mes dabar pačius kiečiausius hakerius kviečiam ir mes įleidžiam virusą. Tai reiškia, įleidžiam šviesos tokį virusą, anti tokį bug ir sugadinam šitą kitų civilizacijų žemė šitai struktūrai įsigalėti. Mes prieštaraujam, mes dabar ją kapojam, anuliuojam, neutralizuojam, deinstaliuojam, visokius fiškius, visokius tenai pridedam, suprantat, kad nebebūtų jos gyvybės, jokios gyvybės pasie toj struktūrai. Įleidžiam bagus, tarakonus visokius ir taip toliau, viską suvalgo, visą šitą gyvybę suvalgo. Mes padarom kaip, kad biologiniai bagai tokie, bio tokios, vat, suvalgytų šitą visą struktūrą. Vsio, 3, 2, 1, nenorim, velniop visą šitas nesamnesių. Man rodo, kad tas šertis yra dar aukščiau, toksai... Važiuojam. Tokia kaip kapsulė, man taip kažkaip kosmosą rodo, kapsulė tokia skrieja ir viduj ten tas yra centrinis tas štabas, kompiuteris kažkoks. Atrodo... Na gerai, važiuojam, sukuojam ten, visą kiebraską. Reikia kažkokią energiją švyti ir aplink tokios eina kažkokios kaip mašinos mechanizmai. Kas per generatorių, kas palaiko šitą visą kapsulę struktūrą, visus... Identifikuojam ir visus sprogdinam. Nenorim čia visų šitų informacijų. Nenorim šitų visų technologijų. Kas prieina prie šitos... Tai vas, atrodo, gali stumdyti iš vienos vietos į kitą tą kapsą, tą, nu, pagrindinį šerdį. Mhm. Kas prieina iš žemės gyventojų, kas prieina ir kas žino apie šitą technologiją? Kas žino iš tikrųjų fiziniai plotmiai apie šitą technologiją. Jie čia su dronais dirba, aš suprantu, visi inžinieriai, kurie dirba su dronais, taip. Bet iš tikrųjų, visą paslaptį šitą mokslinę, va šito tinklo padarimo, kas turi informacijos? 3, 2, 1 į priekį. Maskas. Kas asmo? Maskas turi, ne tik maskas kažkaip ateina. Bet gerai. Tai negali atvažiuoti žmogus ten toli. Neturim tokio. Okay. Ir kodėl Maskas sutinka dėti tokį tinklą ant mūsų dabar? Kodėl jis sutinka prisideda prie šito projekto? Jis kažkaip turi žinių, jam tas žinias duoda tie ateiviai. Nu tai faktas, mes vieną kartą buvom identifikavę, ne vieną kartą. Kodėl jis nori visą, kodėl jisai nusprendė vienas už visą civilizaciją žmonijos, kodėl vat, mes stovim irgi kosminės būtybės, kodėl jisai nusprendė, kad jam gerai, o mes, pavyzdžiui, sako, mums negerai, mums nepatinka, kodėl mes turim sėdėti po šitokio tinklo, neužtenka mums šitos matricos, kodėl taip vyksta? Labai įdomus toks jausmas, jisai
Iš vienos pusės eina ego, iš kitos pusės eina, kad vis tiek tas tinklas bus padarytas, ar jisai prisidės prie to ar ne, tai geriau, kad jisai. Kad jis babkių turėtų ir kad jisai, supratau. O, ir kad jisai ne tik dėl babkių kažkaip eina, kad jisai nori pasigalinėti intelektualiai, jam labai įdomus iššūkius. Jisai taip išsiurbia informaciją. Darydamas tą tiklą, jis gauna labai daug informacijos ir jis su tą informacija žino, kad galės toliau plėsti savo žinias. Okay. Jis šitą žmonį tokį labai futuristinį tokį vaizdą matau, kur, prie kurio jisai tikisi prisidėti. Prie tų visų, čia tie dronai, tai čia tik tai, žinai, pradžia. Jo, ten žmai, matau ir skraidančios mašinos. Ir... Taip, aš tos apie. Toksai kosminis miestas, jo vizija kosminis miestas kažkoks. Jo, toksai kažkoks, kad skraida kažkokie laivai. Iš... Ir jie motivuoja tuom, kad nu, mums reikia eiti į evoliuciją, supranti, nu, mums nereikia atsilikti nuo šitos dalykos, tai geriau aš būsiu in, supranti, aš esu in, nu, į tą, žinai, jau įsisukęs tas maskas, nu, nes jam čia irgi, supranti, geras laiko tas tarpsnis įsisukti į šitą visą. Nu, taip jam garantuoja gerą ateitį. Taip. Gerą ateitį, toksai bus žvaigždė, žinomas. Tai jau dabar jis išneka, sako, norėčiau nusipirkti visą Ameriką. Norėtų, matai, visą Ameriką nusipirkti. Matai, kokias pasisvajonės yra, no limit. Jo pasisvajonės tą padaryti kosminį tokį miestą, aišku, viso pasaulio nepadarys, bet jis vieną regioną kažkokį norėtų pasidaryti. Nu, o aš suprantu, yra technologijos, yra ėjimai kaip kosminės būtybės, bet yra evoliucija ir kaip technologijų evoliucija. Nes yra tokios rasės, kurios nu, per technologijas evoliucionuojasi, supranta. Bet kai yra žiauru, kai vat, kosminės būtybės turi vis dėlto paklusti technologijom, nes jų tikslas yra iškreiptas. Jie nori, kad technologijos būtų jau mūsų bosai. Tai čia yra baisu. Taip, taip. Kad mes vergautumėm tai technikai visai atrodo. Taip, čia yra baisu. Va čia ir yra va, tas nukrypimas baisus. Žiaurus. Kaip grybas atrodo tas tinklas dabar man ateina. Taip sakai, negirdėjau, nutraukė. Kaip grybas tas tinklas to viso interneto. Kaip išsiplečia. Na, tai va taip panašiai atrodo, tokie centriukai, va tai eina tokias. Ir jis toks tik padarytas, kad viena dalis išdegini, tai kita atregeneruoja. Toks, sakau, viską apimantis, kaip tas grybas, tokia kaip bendra pasąmonė einant to viso. Ir taip iš tikrųjų jį dėl to va su kokio išnaikinęs, va atrodo arba viską išnaikinė, arba nesugebi išnaikinti. Nes atsiregeneruoja, atsigamina. Atsigeneruoja, jo, taip. Nes kiekviena ta dalelė, informacija yra apie kitą tą dalelę, kur visai kitoj pusėje yra. Taip, tai gerai, merginos. Plius ta informacija. Laiko juostas vienu žodžiu. Už žemės ribų. Serveriai už žemės. Kaip tokia, kaip saugo informacija, jeigu ten... Serveris už žemės. Jo, kad galėtų tą atribūstinti. Tai dabar yra laiko juostas, merginos, pažiūrėkite, tai vadinasi žmonijos kokia ateitis. Nu, vat laiko juosta pagrindinė, kuri daugiausiai iškrauta dabar šitais planais 3-2-1. Kokia žmonijos ateitis? Pasimetimas man pirmas, kas ateina. Toks suvokimas, kad tas pasaulis, kuris buvo, jo nebebus, va tas ateina, eina toks jausmas per širdį, toks labai stiprus. Nu taip.
Toks atrodo dar ne visi šiuo metu tai suvokia, bet labai greitai suvoks visi, visas pasaulis. Pamatys, kad apsivertė viskas. Tai. Nu, Taip. išeinam iš akmens amžiaus vadinamą. Kažkaip tas technologijas dar kažkaip bando ir įgrūsti, bet kažkaip bando ir draugiškai jas kažkaip pateikti tokią gražią formą, tokį saldainį, kaip pateiktų įvyniotą. Gražų popierėlį, va taip pat, bet daug labai yra tų nesutrikusio jau keliančių tokį kaip alarmą, ne? Čia kažkas Taip. negerai ir bandančių budinti aplinko žmonės, bet visi dar miega, daug kas miega, nes jie nesuvokia, kad mes einam į kitą pasaulį. Ir tas yra kažkoks netoks kaip sindromas, kai tu matai tą realybę, baisę, bet kažkaip iliuziškai tu apsimeti, kad tas nevyksta dėl to, kad tau per nelik skauda. Tai dabar einama tas procesas, kad faktiškai akivaizdu, bet labai daug kas ignoruoja tą realybę. Nu, jie vis dar galvoja, jie taip darydami galvoja, kad pasiliks prie senos sistemos, kad jie dar vis taip pat gyvens, kaip gyveno, jie dar vis tokia viltį turi. Jie galvoja, kad jeigu aš man negalvosiu apie tai, tai manęs ir nepalies. Iliuzija vėl, aha, čia iškreiptų veidrodžių karalystė. Čia nėra tie žmonės, kurie bus, tai ta prasme, jie net jeigu susivoktų, aš jaučiu, kad jie tokie neypač veiklus. Per daug pasitikimo. Jie tokia yra gana pasyvi jo ir šiaip apskritai bendrai prasme kažkaip pasivokė. Tos būtybės tokios pasivokos, sakyčiau, yra dauguma žemėje padarytos. Ir tie, va, tie, kurie priešinasi, tai čia ir sukelia tą didelį šoką elektros, tai čia, kai bus pasaulyje, tai priklauso būtent nuo tų. Nuo šitų problemų, ar ne? Ne, ne šitus mes, net jos tiesiog neturim žiūrėti, nes čia, jeigu skaitysim jų laiko liniją, tai čia iš visko košmaras bus. Nu. Pasitikim, kaip tie pilki ir baigsis viskas, ta prasme. Jeigu čia šoksim dudelę, tai čia taip ir bus. O dabar esmė yra tie prabudę, kurios, aišku, labai visais įmanomais būdais bando nugesinti, kaip ir, pavyzdžiui, tą viltį mums bandys atim, kad Rusija nėra balta. Čia nu, visais įmanomais būdais mus bandys manipuliuoti. Ypač per tas medijas man rodo tokius, kad rodo net kad kažką ten tokį įrengė, tokio vat, futuristinio ir visiems ateina toks iš vidaus išlikštulys, ne, nuo to, kad ten dronai kažkokie važinėja, aplink stebi, o tau pateiks kaip kažkokia šventė, kad visi ten šoka, džiaugiasi progresu ir toks ateina žudimas tos vidaus, tos širdies, tos sielos, kad atrodo, kodėl visiems taip gerai, o man netinka, žinai, ir, bet čia viskas man yra. Mums reikia tiesiog kietai atsiriboti nuo šito visuomenės. Ir varyt savo ir viskas kaip karinės. Tiesiog. Ką sakau, blemba. Neklausyt, nežiūrėti. Ir tiesiog paskutinį taip, priešinti, žiūrėti, stebėti. Aišku, čia labai reikia daug energijos aktyviai veikti. O tai tie dronai, tai dabar tie dronai, ant tiek tokia yra beprotystė, gerai, jeigu ruošiasi čia tais 2-3 metais virš to stadiono paleisti Prancūzijai kažkokių tai rungtynių, ne, paleisti tos dronus, tai tie dronai, jie pateikia, kad atsidėl dėl saugumo. Man va toks beprotinis klausimas yra, saugumo nuo ko? Nuo ko jie dabar pradės mus saugoti? Niekada mūsų nereikėjo saugoti, tai nuo ko jie čia dabar saugos mus? Dėl kokio mūsų saugumo? Kam jie čia reikalingi? Šiaip tai du nuo savęs pačių man ateina, bet eina, kad tai, kad
mes priimtume labiau tą sistemą, kažkoks va tokia bus netikros tos vėliavos kažkokie reiškiniai. Ir gali būt, kad su tų dronų kažkokia tokia pagalba bandys vat, ar pademonstruos, kad pavyko jam užgesintos riaušės kažkokias ar kažkokius išpolius teroristinius, manai, na, kažkokie teroristiniai išpoliai. Tipo, jie pastebėjo, kad kažkas rengiasi, iš dronų iš aukštai jie pastebėjo ir jie sugebėjo sustabdyti prieš didesnį damage, kad nebūtų padarę, supratau. Taip, jie kažkaip taip išmanipuliuos, nes na, tose, kur yra daug žmonių, kažkaip taip atrodo, jie platos atakuos dabar kažkokiam man tai. Kažkaip, man kažkaip ryšasi su ateivių invazija. Ar ryšasi, kad atsit pasirodys ir va, tai jau tada mes visą laiką turėsim apsaugą su tais dronais, kažkaip man ateina. Jie kaip nu, tipo saugos mus nuo tų ateivių, nuo tokių, atrodo, tokie kaip neprognozuojami kažkokie, tai tokie bus pasirodymai jų, tokie atrodo, ir žmonėms šokas sukels baimę ir kada mums pasiūlys tos dronus tokia kaip alternatyva, kaip apsauga kokia. Aš matau, kad tie dronai šiaip šaudo kažką, šaudo laseris ir kas ten šaudo. Aišku, bus ir kita pusė, taip, tai čia bus tokia kaip priedanga iš kitos pusės, tai savo darbą darys pagal tą planą didįjį. Alio. Taip, klausau. Aha, nutraukia visą laiką, kai kalba. Gerai, tai merginos, viskas aišku. Nu, tai kaip ir sakiau, plus minus 25-26 pradeda. Alio. Jos identifikuoja. Aha. Ką? Negirdit manęs? Trukčia labai. Trukčia. Nu, kerta. Na, žodžiu, taip, kaip tokia, kaip kaip apsauga, tau pasiūlys apsauga. Tarkim, va dabar kažkoks tai masinis renginys, ar ne, mes planuojam masinį renginį ir mes iškart jums duosim apsaugą, tai tuos dronus. Kad atsit, jeigu nebūtų jokių išpolių, jokių kaip sakant, nenuplanuotų atsitikimų. Taip, jie kažkaip su išpoliais, man irgi siejasi tie dronai. Akuringa. Alio. Išsivežė ateiviai. Skrydai lėkštai. Trauksim. Atakuoja tas labai, tas listas visas mus kažkaip užgniaužė už kampą. Kokią pumpą pajungiau dabar. Net galvas skaudėtų.